Šiandien teko pabūti visai kitam amplua, važiuoti su gerokai didesniu automobiliu negu įprasta Kačerginės Nemuno žiede. Dažniausiai su tokiais automobiliais išvežiojamos arba teisėjų brigados, arba surinkami kugeliai čia. Šiandien mes bandėme pasiekti trasos rekordą su štai tokiu automobiliu. Faktiškai po kelių ratų supratęs, kokiam pavarom ir kokiam trajektorijom geriausia važiuoti ir geriausiai išnaudoti šitą daiktą, galima buvo važiuoti tikrai labai labai greitai. Faktiškai tilpom į 2 minutes, ko manau, kad pavydėtų ne vienas automobilis. Aišku, visą laiką reikia atsižvelgti į kelių eismo taisyklės, bet principe galima jaustis užtikrintai, važiuojant greitai su tokiu automobiliu, netgi Kačerginės trasoje.